nes pasaulis pasakyk man. Visi žmonės išprievartauti, niekas čia neturi ramybės, ar ištversi šitą kankybę, pasakyk man. Čiūtų nepasislepsi, bet jos palūžtų tavęs negali. Laimė slypi tavo mintyse, pasakyk man. Kokios mintys pakelia viltį, yra verta ją atgaivinti. Ar viltis tai laimės talpykla, atsakyk man. Sansaros ratas, reikia ją užmušti giliausiai, išvyniotis praeitės pančias, laisvę gauti.